Pirmasis epizodas. Ar pažeistos taisyklės? Artūro Milaknio perdavimo komandos draugui sutrukdo Laurynas Birutis. Nuo dešinės jo šlaunies kamuolys atšoka Karoliui Guščikui. Teisėjas sustabdo žaidimą, švilpdamas pažeidimą. Žaidimas koja. Vienų ekipo žaidėjai protestuoja, motivuodami, kad žaidimas koja laikomas tik tada, kai kamuolys atsimuša žemiau kelio. Teisėjo sprendimas teisingas, nes tos taisyklės interpretacijos jau seniai nėra. Žaidimų koja laikomas kamuolio atmušimas bet kuria kojos dalimi. Po tokio pažeidimo komandai valdžiusiai kamuolį puolimo zonoje atakai skiriamos naujos 14 sekundžių. Jei pažeidimo metu buvo likę mažiau nei 14 sekundžių, jei buvo likę daugiau, paliekamas tas pats atakos laikas. Šiuo atveju techninė pražanga už ginčų su teisėjais dar buvo nubaustas Keras Krisa. Todėl Žalgirio komanda metė vieną baudos metimą bei pratęsė puolimą išmesdama kamuolį iš užribio, o atakai buvo skirtas naujas 14 sekundžių laikas. Antrasis epizodas. Ar pažeistos kamuolio varimo taisyklės? Vytautas Šulskis po varimo gaudo kamuolį, jam trukdo Vinis Okuo. Šulskiui kamuolys išsprūsta iš rankų, jis jį vėl pagauna ir perduoda komandos draugui Juliui Jucikui, kuris spėja pelnyti 2 taškus. Pažeidimo nėra, nes netyčia po varimo išsprūdusi kamuolį, taip vadinamas fumble, žaidėjas gali vėl pagauti ir perduoti draugui ar mesti krepšį, bet nebegali toliau jo varyti. Dar kartą ši situacija tarp 5 Kėdainių Nevėžio krepšininkų buvo atsidūręs Šulskis. Tačiau susiorientavo toje situacijoje, suprato, kad kažkur yra ir Julius Jucikas atsidūręs laiku ir vietoje po krepšių pataikė. Trečiasis epizodas. Ar fiksuotina pražanga? Čionsi Kolinsas pašokęs metai krepšį. Dar jame esant ore su juo korpusu susiduria besiginantį Žygimantas Jenavičius. Tai pražanga, kurios neužfiksavo teisėjai. Tolimas Kolinso metimas buvo taiklus ir 3 taškai skaityti, bet jis dar turėjo mesti vieną baudos metimą. Kolinsas! Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik ką savo ekranuose? Ar jūs kada nors tai galėsite pamiršti? Čiansi Kolinsas!